galės atakuoti ir užbaigti šią ataką. Sudėtingas metimas ir būdas Vytauto komandos žaidėjas nenubaudžia savo šios dienos varžovų. Kulvietis ir Artūras Valeika kartoja netaiklų Sauliaus Kulviečio metimą. Viskas išėjo dar gražiau. Panašiai daug taškų, 16 per visą mačą. 16 per visą mačą jis buvo pelnęs lapkričio 19 su Klaipėdos Neptūnu. O čia sužaista labai nedaug, kokia ataka ir koks dėjimas į krepšį. Drew Gardner su Corey Fisheriu paplojo ir Lietkabelio gerbėjai.